Sveiki, čia su jumis Ravrokas Igagi, krepšinis. Kągi, jūs norėjot, kad būtų video po 10 minučių, taip aš padarvau. Nustačiau, kad keliniai būtų po 10 minučių, nors labai ilgi ir įgyrus. Šie čia yra pačios mano pirmos rungtynės po 10 minučių. Half of Fame, kaip matote, yra mūsų penketas. Bet manau, kad reikėtų Greg Odeną įdėti į centrus ir Chris Bosa palikti sunkiu į kraštų. Tada mūsų komanda būtų žymiai geresnė. Mes turim takvėje centrus, turim takvėje sunkiu į kraštų, kurie sėdė ant solelio ir kai kurie net neišeina lošti. Mane išmainė į Nikolą, 30 numerį, turbūt kurie žiūri NBA, žinote. Taigi, kad ten iš žvaigždės mainot, manęs taip nepadarė, nežinau kodėl. Bet man taip geriau ir noriu žiedo. Tai kągi, pradėkime mūsų rungtynės. Pirmyn! Kągi, jau įmetęs vieną baudos metimą iš dviejų ir padaręs vieną pražangą, pasiemu kamuolį iš Reggie Jacksono ir duodu LeBron Jamesui paskraidyti į orą. Sakau, skrisk, paukščiuk, skrisk! Po šitokio pažeminimo turbūt jau pradedam su kalimais. Vėl man tenka dengti Reggie Jacksoną, kuris gyrėsi per Twitterį, kad jis mane įveiks. Amba Twitterį, ne per Twitterį mano, nes aš dar tokių žaidėjų net nepažįstu. Vienu žodžiu, paliečiu J.R. Smithui kamuolį, man duoda atimimą. Jau turiu antrą atimimą. Dwayne Wade sako, imk tom. Aš sakau, nu gerai, aš metu. Abu du susitarėjom ir gerai baigėsi. Nu kągi, vėl Reggie Jacksonas mėgina aplink mane apsivesti, bet neišeina, duoda galinį pasą, Carmelo Anthony, Antonis meta prameta, Veidas jau sako tokią strategiją, aš sakau, ne, aš keičiu strategijas. Vo, imk, lengvas pasas, lengvi taškai. Ir po to pasą mane pasodina ant solelio, duoda palsėti. Ateinam į antrą kėlinį, kur penktą minutę be vienos sekundės mane išleidžia. Ir keičiasi mūsų penketas, išeina Chalmersas, Lewisas, Paukščiukas ir Ray Allenas. Kaip aš nemėjau tritaškių, sakau, aš veržuosi, du taškai, plus vienas. Lengva, paprasta, iššauna. Nu kągi, jau reikia įstotis prie baudų metimo. Metu, taškai, laimingas, aštuoniais taškais, dviejais asistais. Viskas ok, dar turiu atimtų kamuolių. Nu ką, mane dengia kažkoks čia slovakas, turbūt kažkas tokio. Beno Udrič, man atrodo, nieko. Mečiau, prapmečiau. Duoda volsų jie mesti, volsus ne, stado Majeris irgi ne. Duoda Chalmersui kontroliuoti kamuolį, aš nebebėgu toliau, sakau, reikia biškį palsėti, pažiūrėti, ką jie daro. Duoda Ray Allenui, Ray Allenas meta, prameta, keista. Vėl Udričas veržasi kamuolį, varosi, nieko nepavyksta, duoda volusui, aš prasižiopsojęs, blogai užjūnu, tai volusas įmetu taškus, mūsų jau persvara beliko iki 15 taškų. New York'as sėdi bonuose, tai aš sakau, o, nu biški driblingo, biški to, biški ano, pasas Bošui, Mayeris vėlai net nepamatė, iš kur kamuolys turbūt atėjo, aš visados pasus duodu tiesiogiai, kad visi matytum, lengvi taškai. Dabar vėl varausi, vėl Tyleris pavėluoja į gynybą, taigi dar vienas kamuolys pasuotas man, jau turiu 4 pasuotus kamuolius. Yra Gordonas metai pataiko, viskas puiku, be jokių pastangų. Nu kągi, laikas man pasirodyt, va, veržuosi, pasiemu du metimus, Chandleris jau pasiemu savo sekančią baudikę, čia Adidas biškį reklamuoja salikę, arba kniksą, reklamų dakvė. Nu kągi, metu pirmą metimą, pataiko kaip visados. Lengvi taškai,
be jokių sunkumų. Laimim 15 taškų persvarą, antrą metu irgi pataiko, lengvi taškai. Ir maždaug visas rungtynės taip eina, ten pražangų padarau. Padarau vieną kitą bloką, o kaip matėte, Chris Boshas padarė bloką. Aš mėginau ginti, pasiemu kamulį atkovotą, jau pirmą atkovotą kamulį pakašiu. Atsiprašau, antras. Prarandu kamulį, supykęs bėgu atgal, sakau, ne, imk šitą. Mergaitės blokas. Mergaitės, pažiūrėkite, tai atidžiau. Mušiau kamulį kaip mergaitė. Tai va taip gavus. Nu ką, vėlgi nu Feltoną, Feltonas met iš trijų. Taškai, man sako, tu kaltas, aš toks gerai, duo kamulį. Toliau varu. Pasuoju aš Bošui, Bošas vėl asistas man. Įgalvoja kiti, kad sunkiai yra asistus duoti, nėra sunkiai. Bet sunkiai man strategiją daryti, nu vienu žodžiu. Lečiu kamulį, sunkiai duodu varinėtis Feltonui kamulį, Feltonas duoda Antonį, Antonis prameta, Smithas pasijama, Jar Smithas ir taškai. Laimim ant 14. Na ką, aš pasivarinėjau, biškį driblingus noriu padaryti. Noriu, kad kiržbosios ateitų, nekviečiu aš jo, bet sakau, ai, ir gaunu bloką. Ai, ir gaunu bloką, vienu žodžiu, man iš nugaros užblokoja. Labai geras blokas. Vienu žodžiu, atsėti į gynybą, nespėjau grįžti, padaro Jair Smithas baudikę, įmeta. Ir viskas ok, vyrai, jau baigė jie pasivyti iki 10 taškų persvarą. Ir 0 taškų persvarą turim, bet dar vienas metimas ir susimažina 2 ženklį persvarą. Taigi sakau, ai, imk, Odinas kaip visados. Įmeta, duodu pasą, gaunu asistą, viskas ok, no problem. Jau 3 kelinys į pusės duodu, nu jau baigantis 3 kelinys, duodu Lebronui paskraidyti vėl, jam patinka, jis skraido, aš patenkintas. Jau turim 14 taškų, 7 asistus, nu gerai, 8 asistus, nes vėl daviau Lebronui skraidyti. Mano Lebronas tik tai skraido, kai aš jam duodu pasus. Turiu atėmis 5 kamulius, 8 asistai ir 18 taškų. Šitas bus mano paskutinis momentas, net nepabaigiau žaisti iki kėlinio galo. Surinkau aš 22 taškus, o šito jau dar vienu metimu jau bus 22 taškai. Mėginu apsiginti, viskas ok, čia biškį susišiku, nes blogai ginu. Bet nieko tokio, Amaris nemeta, duodu Chandleriui, Chandleris pataiko. Sakau, nu, duokit man kamulį. Čia jau sunkusis jų yra stabdymas, bet aš nežinau, kodėl visados apsivarau. Dar 2 lengvi taškai, pakrentu ant žemės, supykęs, nu, pizdies, baudos neskaičiuoja. Nu, ateik čia. Ateik čia. Ir man užskaito baudą už tai, kad aš paspyriau kamulį su koja. Kamulys nuskrido, aš jam per ranką trenkiau, tai bauda, viskas ok, visi taip mane pasodino ir apmaino į Chalmersą. Laimim rungtynę su 1289, čia su jumis buvo Robrokas, ir kągi, iki sekančio video, čia. Spaghetti.